Lietuvių liaudės pasaka - dangus griūva. Gyveno senutė ir turėjo katinuką. Išėjoje būdu vieną kartą kopūstų lapų skinti. Pasilenkė senutė skinti. Skina, tik šlept ir nukrito lapas katinukų antvadėgytis. Katinukas pradėjo rėkti - senučių, senučių, dangus griūva, bėksiu. Nebėga, tinuk, negriuva. Kitas lapas, tik tai vėl šlept, kad inuk ant odėgytės. Katinukas vėl šaukia - senučiuot, dangus griuva, bėksiu. Nubėkti, nubėkti. Susitiko kiški. Kiški, pieški, bėgi, bėgi, dangus griuva. Kas kitą sakė? Aš pats mačiau, ant mano odėgytės buvo užgriuvęs. Nubėkti, nubėkti. Sutiko lapė. Lapės, naapė, bėkim, bėkim, dankus grįvą. O kas tau, Katiнуk, sakė? Aš pats mačiau ant mano odėgytės buvų užgriuvęs. Nu, bėgt visi, nubėgt. Susitiko Vilka? Vilkė pilkė, bėkim, bėkim, dankus grįvą. Kas gi tau sakė? Aš pats mačiau ant mano odėgytės buvų užgriuvęs. Nu, bėgt visi, imbėgt. Sutiko meškas. Meška, meška, pėkim, pėkim, dankus griuva. Kasgi tau sakė, aš pats mačiau, ant mano dėgytis buvo užgriuvęs. Nu bėgt visi, nu bėgt. Subėgo miškan, rado trobelę ir joms suėjo. Visi labai norėjo ėsti, o čia nieko nebuvo. Tarias, tarias ir susitarė pasivadinti savo briedį pietų. Sako. Dabar visi pasislėpkim, o kai tik priedis ateis, tuo jau pulsime jį ir sudraskysime. Lapi užlipant krosnis, kad nukas užšokant kartelis, kiškelis palindo pošluotą, vilkas įlindo į pakrosnį, o miška krosnin. Kai visi išsislapsti, nebuvo kam eiti ir priedžio kviesti. Ėmė lapę, nušokau nukrosnės ir nuėjusi pas briedį sako. Briedį, briedelį, ateik pietų, visko prisikeipėm, prisitaisėm. Parbėgusi lapė vėl užlipant krosnės, atėjo ir briedis, kai tik duris praverė, puolent jo visi, kai buvo susitarę. Bet lapė iš greitumo šokdama nuo kruosties nusisuko spranda, kad jinukas nuo kartelės šokdamas kojeles išsilaužė, kiškelis iš pašuotos lyzdamas akytes išsibadė, vilkas lyzdamas iš pakrosnių šonkulių susilaužė, meška iš kruostės lyzdama nugarkaulių persilaužė, o briedis išliko gyvas ir parejo namu.